Na va, visi vožtuvai, spyruoklės ir visos tos dalys sudėtos atskirais komplektėliais, 16 maišelių ir laukia savo eilės, kaip pritrinsiu vožtuvus ir vėl atgal surinksiu tą galvą. Tai su galvos ardymais jau pabaiga. Atsiėmiau iš dirbtuvių nušlifuotą galvą, abi dvi galvas nušlifuotas. Sakė, kad gana kreivos buvo, nušlifavo 0,34 mm, tai ne taip jau ir mažai. Ir dabar prasidėjo tas momentas, kai jau nebeardau, o artėju link surinkimo. Tai yra prišlifuojam vožtuvus ir surinkinėjam galvas. Vieną vožtuvą jau kaip ir prišlifavau aš čia. Bet kitame vožtuve radau štai. Šitoje vietoje, nežinau kaip čia yra. Įtrūkimą. Na ir dabar galvoju, ar čia tas įtrūkimas labai rimtas ar ne, ar čia jį ignoruoti, ar čia jį ištekint tą vožtuvo lizdą ir pakeisti. Dabar man čia galvosūkis. Nusipirkau tokį pigų rinkinėlį vožtuvų pritrinimui. Tai dvi pastos ir toks pagalėlis su guminiais siurbtukais. Bandžiau rankom trint, kaip visi rekomenduoja daryti, bet man nelabai patiko, nes labai lėtai, o ten didžiausias privalumas, kad girdėt, kada ta pasta susitrina ir kada ten reikia iš naujo prikrauti iš naujo ant vožtuvo naujos pastos arba kilsit, kad aš labiau mėgstu su elektriniais įrankiais. Tai paprasčiausiai šitą galą nuėmiau ir ėmiau suktuką, įstačiau į jį perėjimą galvutėms skirtą. Viskas. Kadangi šitas vožtuvas yra pirmos galvos antras iš eilės vožtuvas, imamės šitą savo rinkinį ir žiūrim. Pirmos galvos, antras vožtuvų komplektas. Išsitraukiamės jį. Na ir pasižiūrim, kaip tas vožtuvas atrodo. Sakyčiau, kad nėra ten kažkoks labai baisus jisai ar ką. Aišku, patrinti jį reikia. Bet man įdomiausia, kas bus, kai patrinsiu tą vožtuvo lizdo sutrūkusią vietą, kaip ten. Na ir imam tos rupios košės. Kažkiek tai ir. Patepam kažkiek tai tą. Remiasi į stalą. Na, galim pasižiūrėti, kas čia gavosi, čia jisai nors kiek dabar jau visai kitaip atrodo.
Jisai va. Ir jisai. Bet va čia tai visai neatrodytų čia švarus. Nepavyko man pritrinti vožtuvų, nes per daug išdilę lizdai ir vien su pasta jūs pritrinti neįmanoma. Nuvežiau į dirbtuvės, į surfkolitą, riberiavimui, bet sakė, nebeįmanoma ir to padaryti. Be to rado dar 3 vožtuvų lizdus sutrūkusius. Taigi tada vežiau į kitą firmą, kuri virina, bet suvirinti irgi nesugebėjo ir teko tas galvas išbrokuoti ir jos skaitykim, kad niekam nebetinka. Užsakiau ir nupirkau naujas, ne naujas, o restauruotas galvas Amerikoje. Teks laukti dabar 3 mėnesius, kol jos atkeliaus į Lietuvą ir jos bus gal tik tai apie naujus metus čia. Taigi mano šitas galvų paruošimas ir bandymas jas atgaivinti nepavyko. Išleidau pinigų jau šlifavimui ir vožtuvų kampų nustatymui, bet dėja nepavyko.